Sveiki, čia 5 sekundžių iššūkis ir su manim šiandien yra Tomas Lekūnas ir Vytautas Šulskis. Sveiki. Sveiki. Ar pasiruošę patikrinti reakciją? Tikrai taip. O kuris šiaip greitesnis? Vytautas. Gerai, kad pats įsipratas, žinai, nereikėjo man girtis pačiam. Vytautai, pirmas, išvardink 3 Lietuvos prezidentus. Adamkus, Brazauskas, Grybauskaitė. 1-0. Išvardink 3 žmogaus organus. Širdis, kepenis, plaučiai. Šidalničiau. Vytautai, išvardink 3 baltos mišrainės ingredientus. Žirneliai, daktariška dešra, bulvė. Mėgsti baltą mišrainę? Ne, labai iš tikrųjų. Nemėgsta, šią dėvimą. Tomai, išvardink 3 žodžius iš O raidės. Obelis, uoga, obolis. Uoga, oga. Biržuose sako oga. Nuskyniau oga. Matai, aš Vilniui gyvenau, tai su Lenkui. Oga. Oga. Solo. Kokia saldi oga. Gerai, Vytautai, išvardink 3 NKL komandas. Telšiai, Gargždai, Neptūno servis. Aqua servis. Netinka šitą. Kodėl? Nu, tai pavadinimas netas. Tai jų komanda, Gargždai, Telšiai. Žiūrėk, jį prigaut bandomą. Pats domiesi NKL, žiūri? Kartais pažiūri, kai rodo per televizorių, tada nes yra draugų, kurie žaidžia, tai tikrai palaikau, kai yra galimybė. Tomai, išvardink 3 žemynus. Europa, Azija, Afrika. 23 sekundės, gerai. Išvardink 3 Eurolygos komandas. Partizan, Cervena Zvezda, Žalgiris. Cervena Zvezda nežaisiu. Apgavau. Ajo. Ir partizanas nežaisiu. Aš nežinau, ką tai čia sakyti. Išvardink 3 taikliausius komandos draugus. Šulskis, Gecevičius, aš. Išvardink 3 mėgstamiausius žaidimus. Alias, krepšinis, futbolas. Tomai, išvardink 3 mėgstamiausius kompiuterinius žaidimus. World of Warcraft, League of Legends, Counter-Strike. Nežaidė NBA 2K? Ne, nežaidžiu, neturiu tiek pinigų, pirk žaidimą labai brangus. Paklausk, ar žaidžia World of Warcraft. Gerai, Vytautai, išvardink 3 mėgstamiausius filmus. Departed, Shawshank Redemption, ar reikia lietuviškai? Gerai ir angliškai. Moteris melo geriau. Filmas. O nebuvo tokia? Buvo liktais. Bet Robertėlis, galia Robertėlis. Tomai, išvardink 3 kučių vakarienės patiekalus. Tai viskas, kas be meso. Opa, gerai. Ir Vytautai, paskutinis, išvardink 3 lietuvių dainininkus. Montvidas, Selas ir Tomas Lekūnas. Tas perspektyvus. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų.